treneri, tai jūsų komentaras. Na, nekokios rungtynės mum prastos, jeigu taip ir grubiau sakant, tikrai ne. Negalėjom niekaip, mes nieko šiandieną, nei kovos, nei gynybos, nei tas palimas. Labai vangios rungtynės, gaila, kad turėjom tokias rungtynės, mes žinom, kad Rytas yra geros formos ir tikrai gerą krepšinį žaidžia, bet tu turi žiūrėti save, tu turi negali galvoti tik tai apie varžovą, žaidžia dvi komandos, bet jeigu tu jau išeini aikštelę toks minkštas, nu tai kaip ir sunku kovoti, tai gal trumpai tiek. Laimonas turi žaidė. Trauma, Paulius ir Laimonas gavo traumas. Tai žiūrėsim po dabar važiuos į ligoninę būdu, tai žinosiu, bet kol kas tai vienam koja, kitam raktikaulis. Tai Pauliui koja, o Laimonui raktikaulis. Tai Rytas išsimetė begalę tritaškių, kodėl? Rytas visada išsimeta begalės tritaškių. Man labiau aktualu, kad jie daug pataikė, dėl to, kad jie metė daug laisvi. O aš kaip ir minėjau, jeigu gynyboj tu esi visiškai nenaudoji jėgos, nenaudoji fiziškumo, tu leidi susikurti atakas, tai tada belieka tik tai tikėtis, kad prames, bet krepšinį tikėtis, kad prames, tai čia yra labai naivu. Reik dirbti, kad neįmestų. Mes tikrai šiandien, kaip sakau, žiūrint į visą apskritą statistiką, bet kur ten, mes nusileidom visko, bet viskas yra pirma stadija, tas toks šiek tiek agresyvumas, aš nesakau, kad mes čia turėjom užspaust Rytą, bet tiesiog, jeigu žaidžia derinį, kurį mes tikrai žinom ir kaip ir suprantam, kur mintis yra ir mes vis tiek pametam tą žmogų, tai reiškia, kažkiek ta galva nebuvo tokia, kokia turi būti rungtynis. Dainius Adomaitis pasidžiaugė jaunimo pasirodymu, kaip jūs Redo balkūną. Gerai. Ta prasme, tikrai sunku jiem, žinot, gal Ryto situacijai šiek tiek lengviau, komanda pirmauja, atsipalaidavimas yra ir tie jauni žaidėjai duoda, ta prasme, ta atmosfera geresnė yra. Mūsų situacijai, kai tos dvi traumos, Redui labai anksti teko eiti į aikštelę, taip, bet nepagadino vaizdą ir vėlgi tikrai džiaugiamės. Bet, kaip sakau, kai toks rezultatas, tu to pozityvą sunku išvelti, bet individualiai jų pasirodymų nesam nusivylę. Bet supranta dabar turbūt vaikinas, kad jeigu Paulius ilgai bus traumuotas, jam čia reiks dabar varyti? Taip, turbūt supranta. Tai vieną, kaip sakoma, traumuotą turės atstoti visi. Žiūrėsim dabar, kaip sakau, nespėlioju, kiek laiko nežais, kiek bus iškrytęs, bet jeigu negalės žaisti ateinančias rungtynės, turės kiti ne tik Redas, bet visą komandą atidirbtų žinias. Čia taip komandinis sportas. Ačiū. Ten ir antrą kartą šiame sezone nugalėjote Pasvalio pieno žvaigždės pagrindinės to priežastis. Manau, pagrindinės yra gera koncentracija ir ta, kad gynyboje tą laikėm tą presiją, ką norėjom 40 minučių. Ir jaunimas išėjęs tikrai gerai iš gynybos. Tai buvo klaidų, buvo kažkokių tai nesusipratimų, bet ta koncentracija presija gera buvo. Užbombardavot varžovus tritaškiais, buvo toks planas, ar taip leido žaisti varžovai? Žinojom, kai kuriuose situacijose, kur norim išmesti, kitas diktavo varžovų gynybą ir tikrai žaidėjai šaunuoliai labai gerai perskaitė tas situacijas ir išsimėtė tą. Suteikė daug šansų jaunimui, kaip jų pasirodymą įvertintumėt? Gerai, visada džiugu, kai jaunimas žaidžia, bet manau, dar svarbiau, kad yra šeštadienis, vakaras, o mūsų tiek fanų atvažiuoja į Pasvalį palaikyti, taip kad ačiū fanom, tai yra fainiai. Ir žaidėjom tikrai, ir mums visiems yra tai labai svarbu, kad jie yra su mumis ir mus palaiko. Ar ta pergalė su Vėjuliu gali būti pasiekmė pergalės Europos taurės turnyre smagiame tame mače? Ne, manau, daugiau tai yra pasiekmė mūsų formos, nes mūsų forma yra šiuo metu tikrai nebloga. Ačiū.